Metų dėkui. Karolina Barišauskienė. Karolina Europos klimato pakto ambasadorė nemokamos moterų drabužių mainytuvių atiduotuvių bendruomenės ir platformos Givertag įkūrėja. Pati idėja sukurti Givertag drabužių mainytuvių atiduotuvių platformą iš tikrųjų gimė dar karantino metu, nes iki jo mes sėkmingai darydavome Kaune renginius su kitomis moterimis ir man tiesiog pasirodė, kad dažniausiai moterys ateidavo į mūsų renginius ne dėl to, kad kažkaip pasiimti kažką ar vien tik atiduoti, bet kartu ir pabūti bendraminčių būryje. Ir iš tikrųjų, kai atėjo karantinas, pasidarė labai liūdna ir aš pagalvojau, kad galbūt reikėtų sukurti kažkokią platformą, kur mes galėtumėm bent jau laikinai perkelti savo renginius į online erdvę. Tai visa tai iš tikrųjų išsitęsė ir dabar vat, po 5 metų iš tikrųjų turim augančią bendruomenę ne tik tai gyvų renginių metu būrėmės, bet ir lygiai taip pat pačioje platformoje. Tai dabar šiuo metu drabužių mainytuvių atiduotuvių platformoje Givertag yra apie 500 narių ir jų skaičius didėja, tai rodo iš tikrųjų, kad moterys vis dažniau domisi, ar ne, kaip galėtų galbūt prisidėti ne tik ir prie pačios gamtos išsaugojimo, bet galbūt netgi ir sutaupyti savo šeimos biudžetą, būtent pasiimdamos drabužius iš antrų rankų ir taip pratesdamos jų gyvavimą ir kartu prisidėdamos dar kartu prie gamtos ir puoselėjimo išsaugojimo ir taip toliau. Karolina, tokią mainytuvių atiduotuvių platformą paskatino sukurti 3 nuolat girdimos frazės. Išmesti gaila, atiduoti neturiu kam, pardavinėti neturiu kada, tai vat, ypatingai gyvi renginiai, Givertag bendruomeniai, tai padeda tiesiog moterims surasti tą, kaip sakau, naują šeimininkę, jos galbūt mylimam, išmylėtam drabužiai, tai iš tikrųjų yra labai daug fantastiškų istorijų, kur atneša ir savo išleistuvių suknelės, vestuvinės suknelės, dar kažką, kur tiesiog gaila galbūt, ar ne, niekam nereikia, bet gaila išmesti, tai vat, labai daug tokių sentimentalių drabužių mes gauname per savo atiduotuves, nes moterys žino, kad atidavus jinai kažkaip atsakingai pasielgs ar ne, ir dar matys kitos moters laimingas akis. Onkologinių ligonių asociacija Rūpestėlis. Kiekvienas, kurį palietė onkologinė liga, žino, kaip svarbu nesijausti vienam, būti šalia žmonių, išgyvenančių tą patį. Ar jau viskas baigta? Nuleidžiame rankas? Jokių būdų ne, taip sako onkologinių ligonių asociacija, subūrusi draugiant panašaus likimo žmonės. Mes galvojome, kaip kokias veiklas mums vykdyti. Ir nutarėme, kad kadangi dauguma yra moterų, kad reikia pabandyti siūti, nes ne viena turi siuvimo mašiną, o be to po onkologinės ligos ar einant onkologinės ligos keliu mes turėjom savotiškų bėdų, kurias reikėjo paslėpti. Tai limfodeminė ranka, krūties implantas ir va štaip mes pradėjom siūti. Taip gimė kūrybinė siuvimo sala. Padovanok antrą gyvenimą. Mūsų gaminiai iš antrinių žaliavų, iš medžiagų kepalėlių, likučių, iš užuolaidų, iš džinsinio audinio, taip pat iš mūsų senų rūbų, iš mūsų spintos. Mes net ir turime tą vadinamą žalėją spintą, kurią mes pavadinom, na, taip įsivertę, gryną spintą, kur mes taip pat keičiamės rūbais, juos persivam, trumpinam, ilginam. Tai būtent va šita veikla mus labai ir sieja. Tokia veikla ne tik tvari, bet ir yra savotiška terapija sergantiesiems. Mes čia nekalbam apie savo ligą, mes čia dalinamės savo čia ir dabar įspūdžiais, žiūrim, ką galim pasiūti, kaip sumodeliuoti, ką naujo atrasti. Tai yra nuostabi bendrystė. Vien tai, kad mes ne tik tvariai gyvenam, mastom, bet kartu mes ir esam didelė bendrystė, kur mums šilta, gera ir jauku. Na, o čia vietoje siužeto pabaigos, kurią galime pavadinti viso ko pradžia. Pati pasveikusi po ypatingai sunkios ligos, tiesiog pažadėjau savanoriauti ir padėti žmonėms būti laimingiems. Nes mūsų kūrybinė sala vadinasi Padovanok antrą gyvenimą. Tai iš tikrųjų kažkas ir mums taip pat padovanojo antrą gyvenimą.
Ko gero nekartą esate girdėję. Mama, nupirk man būgnus. Pasižiūrite į kainą. Oho, tiek sau negalite leisti. Mama, noriu būti biologu. Reikia mikroskopo. Nuperkate, o jūsų atžala persigalvo ir jau svajoja apie futbolininko karjerą. O jeigu būtų galima tiesiog trumpam pasiimti ir pasižiūrėti, ar tas daiktas tinka, ar jo tikrai norisi, o gal iš ties jo reikia tik tam kartui? Bet nuo šiol viskas daug paprasčiau. Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje pradėjo veikti daiktų biblioteka. Daiktų biblioteka tai pirma tokio tipo paslauga Lietuvoje, kai bibliotekoje galima pasiskolinti ne tik knygą, bet ir daiktą. Daiktų biblioteka tai tvarus ir atsakingas vartojimas. Kam pirkti daiktą, kurio galbūt reikės labai trumpai, kai jį galima pasiskolinti ir dalintis? Naudojatės daiktų biblioteka? Vadinasi, prisidedate prie tvaraus vartojimo bei planetos išsaugojimo. Ir tai dar ne viskas. Daiktų biblioteka mažina socialinę ir kultūrinę atskirtį, nes daugelis daiktų bibliotekos daiktų gana brangus. Pagaliau daiktų biblioteka grindžiama bendradarbiavimu ir sąmoningumu. Pasiskolinus daiktą, reikia jį saugoti ir laiku gražinti, kad tuo daiktu galėtų naudotis kiti. Taigi, naudokitės daiktų biblioteką.